Nu jisai nieko nepadarė. Po lovą nebe. Nieko, jisai tai po lovą, bet šitas tai čia nais. Nu ir ką ten darai? Myža gal? Nežinau. Nu tegu žaidžia sabaką, nu. Ten. Kada tai pasibaigs? Jisai teigia, kad galima netgi du kartus per savaitę patirti 24 valandų badavimo, taip pasiekiant maksimalią naudą iš to, ką jūs darot, pasirinkę būtent šį būdą. Taigi, principas jisai lygiai tas pats, tik jūs pasirinkat tai, kas yra jums patogiau. Jeigu jums patogiau yra kasdieną padaryti 14 valandų tarpą, pavyzdys, kai būna, kai negali valgyti pusryčių, arba, sakykime, vėlai vakarienės, tada prastai miega, jie pasirenka tą būdą, kad jums galit vėlai valgyti pusryčius, pietus netgi, arba netgi, sakykime, vėlai vakarienę. Kas, sakykime, irgi pats dažniausias būdas, kad negali neprisivalgyti eiti miegoti, pastoviai nori valgyti, yra sapnuoja kas, kaip ir kodėl. Tai automatiškai tas būdas jums išgelbėja nuo to, kad vakare tikrai nereikės patirti bado, alkio jausmo ir panašiai. O tas 24 valandų laikotarpis yra geras to, kad, sakykime, pavyzdžiui, jūs išsirenkat kokį pirmadienį, kuomet yra niurus, prasta diena, dar vis nereikės varginti, nesuks galvos, kad ką pavalgyti, čia noriu skaniau kažko blogiau. Tai automatiškai jūs pasirinkat 24 valandų ir turit lygiai tą patį rezultatą, ką pasirinkė 14 arba 16. Kaip minėjau, tai galima pasiekti netgi 48 valandų badą per savaitę į skirtingas dienas. Tai sakykime, kaip pavyzdys būtų pirmadienis ir penktadienis. Tai čia tuo atveju pasiekiamas yra principas to, kad augimo hormonas tai yra žmogaus jaunystės ir gražaus kūno linijų pagrindinis hormonas, tai sakykime, iš tos pusės. Jisai atsakingas už labai didelį kiekį, už stangrią odą, nes kadangi vyresnėme amžiuje augimo hormonas labai stipriai krenta, o būtent su šito būdu natūraliai galima iki 2000 kartų padidinti tą mūsų kiekį, kuris natūraliai krenta su laiku. Tai automatiškai. Todėl tas būdas yra atrastas. Taip pat dar labai įdomus tyrimas buvo padarytas su pelėmis, kad būtent kurios pelės valgė pastoviai tą patį maistą, vienos patirdavo trumpalaikį badavimą, jų gyvenimo trukmė išaugo pusantro karto. Tai toks labai įdomus faktas, ką galima taip pat pasirinkti. Kitas būdas iš tos pusės apie makroelementus šnekant ir apie sveiką gyvenseną, pagrindinis aspektas yra tas, kad sportuojančiam žmogus niekada neturi jausti nuovargį. Pagrindinis dalykas, jeigu jis pradeda jausti nuovargį, tai automatiškai kažkas yra blogai. Arba jam netinkami maisto produktai, arba per mažai, arba jisai jau tada jau siekia kažkokių rezultatų.
apie kažkokių rezultatų siekimą labai čia neįsiplėsim. Bet pagrindinis dalykas, ką turi kiekvienas sportininkas, suprasti, kad pats pagrindinis energijos gyvybinis šaltinis iš maisto yra baltymai. Ir sakykim, tokie kaip kiaušiniai, žuvis, mėsa, riešutai, pagrindiniai yra baltymų šaltiniai, kurių žmogus turėtų įprastai suvartoti nuo 1,5 iki 2 gramų vienam kūno kilogramui. Tai nepriklausomai būtų ar vyras, ar moteris. Ir sakykim, jeigu vyras svers 100 kilogramų ir jisai nori turėti ryškų kūną, kuris būtų padengtas mažu riebaliniu audiniu, tai automatiškai jam reikės suvartoti apie 200 gramų baltymų, jam nereikės 500-600, kas seniau būdavo, tai mėgstama vartoti, nes tiesiog mūsų kūnas to negali pasisavinti. O jeigu panelė, jinai sveria 45-50 kg, tai automatiškai reikės 2 kartus mažiau. Ir kas dažnai moteris gaisina, kad kodėl toks mažas kiekis man maisto yra reikalingas. Tai to galite nebijoti, nes jūsų kūnas, jeigu jis daugiau vartosi, tikrai daugiau nepasisavins ir gražesnio kūno neturėsit. Kitas dalykas yra, šiai dienai labai žmonės prisibijo riebalų. Tai yra labai didelis ir blogas mitas, kas riebalai tai yra pagrindinis mūsų apsauginis apsauginė maistinė medžiaga, kuri atsakinga už mūsų hormonus, už mūsų sąnarius, už kad būtų pilnai funkcionalūs sąnariai, žmogaus hormonai išsiskirinėtų tvarkingai, organai veiktų pilnai normaliai. Kiekvienam žmogui nepriklausomai vyrui ir moteriai yra svarbiausia apie 0,5 gramo vienam kūno kilogramui riebalų. Tai sakykim, moterim galima padidinti netgi iki 1,2 gramų, jeigu yra moters hormoninė sistema yra truputėlį silpnesnė. Tai sakykim, kodėl dažnai būna sutrinka moterų gyvenimo ciklas, tai sakykim, dėl hormonų pusiausvyros, jeigu jinai yra, jos hormonai kūnas yra silpnesnis ir jis negauna tam tikro kiekio riebalų, jis pasikeitė mytybą, ilgesnį laiką nepavartojo, automatiškai organizmas atsisako jos išskirinėti ir prasideda eilė problemų. Ir sakykim, todėl niekada nereikia jų atsisakyti visiškai. Ir pats pagrindinis dalykas vėlgi, tai neturi būti tie riebalai, kurie suvartojami iš saldumynų, iš greito maisto ir taip toliau. Tai turėtų sudaryti pagrindą gerieji riebalai, kurie būtų randami tokiose kaip omega 3, žuvų taukuose, riešutuose. Tai yra pagrindiniai šaltiniai, kuriuos turi žmogus vartoti. Tai taip pat, aišku, iš augalinės kilmės alyvuogių aliejai, kokosų aliejus. Konservuotas alyvuogės tinka? Tinka. Taip. Tas pats, sakykime, vėlgi, ilgą laiką buvo labai skeptiškai žiūrima į kiaušinio trynį, kad ten pilna cholesterolio, kad tai yra blogieji riebalai, žmogos kraujagyslės kemšasi, atsiranda širdies ligos. Tai dabar trynys yra labai reabilituotas ir jį tikrai verta vartoti, nes jisai pilnas labai daug vitaminų, mineralų, tam tikrų mikroelementų, kurie yra labai svarbus. Ir kiaušinio trynys turi daugiau anticholesterolinių savybių negu cholesterolinių. Tai automatiškai jo tankis yra kitoks ir jisai padeda pašalinti blogai cholesterolį iš mūsų kūno ir sugražinti gerą širdies darbą. Realiai, jeigu darysi majonezą naminį su trynių alyvuogių aliejum, tai viskas gerai? Taip, iš esmės jisai yra geras dalykas, bet jisai turi būti ribotas, nes jau tai labai kaloringa. Tai tik tais principas yra todėl, bet jisai yra tikrai geras. Ir trečioji pagrindinė energinis šaltinis mūsų, tai yra angliavandeniai. O būtent pagrindinė šių dienų nutukimo priežastis yra žmonių, tai perteklinis angliavandenių vartojimas. Ir sakykim, pats pagrindinis dalykas, tai yra cukrus. Tai kadangi cukrus yra labai trumpos grandinės angliavandeniai ir jie taip pat pavirsta į riebalus, kas yra pats didžiausias mūsų priešas, tai visi saldumynai, miltiniai produktai, krakmolas, tai tie angliavandeniai, kurių mes turėtumėm atsisakyti ir jie yra visiškai nereikalingi. Jie labai greitai sudeginami, labai greitai paverčiami į riebalus, pas moteris į celiulitą, pas vyrus į visceralinius riebalus, kas kelia. Rūkumus, tai noriu pakviesti vadimą Zizą, dar žinoma kitaip kaip Iron Maną. Tai kurgi mūsų tas Iron Manas, visai štai čia sveikas vadimai. Nu, publika jau apšilus yra. Dabar tu šnekėsi, o vidinius rašysi. Aš du viename. Gerai, kurga. Mikrofonas tavo. O kadangi jūs šiandien taip labai gerai dalina dovanas, tai aš manau, kad padarysim. Kiek šiandien dar dovanų turi? Dar yra, žinau. Dar yra? Nu tai padalinsim, aš manau, kad impulsas atlaikys. Draugai, visada, kai apie maisto papildus pradedam šnekėti, tai visada kažką bandau piešt, pasakot, bet dažniausiai daugiausia klausimų lieka pas jūs ir jūs nepaklausot ir po to dažniausiai arba live transliacijos metu klausot, arba rašot žinutes. Tai aš manau, kad padarykim dabar labai paprastai. Padarykim klausimus, atsakymus. Tiesiog bėlė koks klausimas, pavyzdžiui, ką daro tas anas, kada vartoti tą ir aną. Ir aš manau, kad bus žymiai produktyviau, aš šiandien surašysiu ir jums bus žymiai geriau.
Tai kažkas pirmas apie bet kokį papildą, kada vartot, ko tikėtis, kiek vartot, verta ar neverta ir panašiai. Kai visada jūs žinot, aš labai atviras, jeigu šūdas, tai sakau, kad šūdas ir yra. Niekada nebandau vynioti į vatą, nors pas pardavinėjau papildus, šiek tiek toks versas mano kenčia, bet yra kaip yra. Taigi drąsiai klauskite ir pradėkime. Tu turi omeny apie energetikas, prie workoutus. O klausimas koks? Tai ką galite apie supasakyti, pliusai, minusai, verta, neverta, kiek žmonėm verta, kiek neverta, vartoti ir vartoti. Vartoti ar vartoti? Supratau. Žiūrėk, nuo ko čia pradėti? Energetikas yra prie workoutus, dažniausiai yra vartojamas prieš pat treniruotę tam, kad pakelti energijos lygius, plius paskatinti azoto kiekį kraujyje. Pirmas, energetikas. Pas mūsų visada energijos šaltiniai, aš kaip visada sakau, yra du. Pirmas yra maistas mūsų, angliavandeniai ir panašiai. Antras, geriausias energijos šaltinis pas mūsų yra kofeinas. Tai dažniausiai angliavandenį nesutiksi prie workoutą, dažniausiai susirinksi kofeino. Kuo daugiau, to geriau užvilks ir nuo to derėtų jau, į tą derėtų atsižvelgti, pasirinkdamas būtent papildą. Kaip tu reaguoji į kofeiną, pavyzdžiui, jeigu suvartosi bent jau pusę porcijos prieš sportą, o sportas yra pas tave vėlyvas. Ir pavyzdžiui, gali tu užmigti po to naktį ar ne. Jeigu ne, tai reiškia, tau reikėtų šiek tiek silpnesnio ir atitinkamai. Tas pats ir su merginos. Pavyzdžiui, jeigu tu sveri 90 kg, tai tau maždaug 200-300 mg kofeino bus pats tas. Pavyzdžiui, merginai sveriančiai 50-55 kg, atitinkamai sakyčiau dvigubai mažiau, nes dvigubai mažiau jinai ir sveria. Azoto skatintojas. Dažniausiai prie workoutuose galima sutikti tris ingredientus, kurie skatina azotą. Ką daro būtent azoto skatinimas? Kuo daugiau azoto, to geriau praplėstos yra mūsų kraujagyslės. Kuo geriau praplėstos mūsų kraujagyslės, to geriau iš vienos pusės, to geriau mūsų širdžiai. Dažniausiai visos problemos, sakykime, pasenyvus žmonės yra dėl to, kad kraujagyslės gan susiaurėjusios. Jeigu mes kalbam netgi apie vyrų potencijos sumažėjimą, tai irgi lemia būtent kraujagyslių sumažėjimas. Ir jeigu jūs pasižiūrėsite į tą pačią Viagrą ar dar kažkur, tai tenais bus kraujagyslės praplečiančių ingredientų. Ką daro sporto metu? Kuo geriau praplesta kraujagyslė, tuo daugiau ir laisviau teka kraujas. Kai jūs pumpuojate tą patį bicepsą, reiškia, pro tą kraujagyslę, pro tą kanalą, tunelį, geriau priplaukia tas raumuo, kraujas į raumenį, raumuo tampa didesnis, o jeigu pas jūs kraujai yra daug aminorūgščių ir panašiai, tai reiškia, ir pripildo raumenį dar ir papildomom naudingom medžiagom. Tai va du tokie privalumai, energizuoja, plius praplečia kraujagyslės, geresnis pampas. Kam vartot, kam ne? Sakyčiau iš karto vartot ne tie, kurie turi problemų su širdies kraujagyslių sistemomis, tie, kurie, prieš tai minėjau, negali užmigti naktį ir panašiai, galbūt kažkokią tai mažą, kažkokią tai porciją vartot, arba pasirinkti tokį pre-workoutą, kur yra parašyta stimulant free, tai iš esmės nebus kofeino. Nebus rašyta kofeino, sakykime, kefeino anhydros dažniausiai parašyta. Galima kofeino surasti ir kitų būdų parašyta. Guaranos ekstraktas, žaliosios arbatos ekstraktas ir panašiai. Žinai, yra irgi kofeinas, tiesiog jisai yra natūralus, bet jisai irgi energizuoja. Ir, sakyčiau, nevartoti tikrai naujokams, kadangi praplės kraujagyslės, o subėgs tas kraujas į raumenį, bet jeigu naujokas neturi to daug raumens, ne kažką pajaus. Kad prie workoutas tinkamai veiktų, minimum reikėtų pusantros, dvi valandas palaukti po maisto ir tada suvartoti. Jeigu naujokas ir jam žiauriai trūksta masės, tai sakyčiau, jisai negali savo leisti po dvi valandas laukti prieš sportą, sportas valanda ir kažkur trijų valandų toks langas, sakyčiau, galbūt netgi daugiau, gaunasi jisai per nelik didelis. Kada turi raumens, kad geriau jį prajaust, ypač kada mažas angliavandenių kiekis pas tave dietoj, be angliavandenių nebūna dažniausiai pampo, azotas pats skatintojas, jisai būtent duos tau tą pampą. Be pampo, kas mane supranta, sunku treniruotis. Ateini būna, kažką padarai, neprisipildo, nei krūtinė, sakykime, nei rankos, nei bicepsas. Nu, tarsi tokia treniruotė nesigavo. Labai sunku. Merginos turbūt ne visos supras, bet kas didesnius užpakalius turi ir kojas, tai irgi supranta, kada prisipumpuoja užpakalis ir po to netelpa jūsų šortai, kada eina persirinkti. Kažkas linkčia, tai super. Što? Labai pasidalinsiu su jumis super receptu, kurį visai nesinėjo. Iš naujo, sakyk. Draugai, pasidalinsiu su jumis receptu, kurį visai nesinėjai pats atradau su jumis. Dar kartą. Buksuoju įdomu. Pats išsigalvojau. Žiūrėkit, ką suradau. Nežinau, jeigu kažkas iš jūsų žiūrėjo pianą, tai jisai pastovė jėsdavo šito special K. Ir aš vis galvodau, ką jis čia nais privalgo. Tokio įdomaus. Ir pas mus Lietuvoje atsirado. Labai retai kur surasit, bet maksimuose didelėse. Tikrai rasit. Davai, iš karto pasižiūrėsim į sudėtį, kad jums viskas taptų aišku. Žiūrėkit, 100 gramų yra 79 gramai anglių, bet iš jų tik tai 15 gramų cukraus. Ir tai aš įtariu, kad kažkiek iš jų bus natūralus cukrus. Beveik 5 gramai ląstelienos, tai yra skaidulų,
baltymų 9 gramų, bet vėlgi tos baltymus nežiūrim. Riebalų iš vis nėra, 1,5 gramų. Jeigu pasižiūrėsim į sudėtį, tai sudėtis labai gera. Žiūrėkite, kokia yra sudėtis, kur čia nes lietuvių kalba. Sudėdamosios dalys. Ryžiai 6%, kas yra ok, pilno grūdo, kviečiai pilno grūdo. 33%, tai sudėjus jau bus 79% grūdų. Po to eina cukrus, miežiai, miežių saliklo miltai, miežių saliklo kvapiosios medžiagos, druska, vitaminas B3, geležis, cinkas, vitaminas B6, vitaminas B2, vitaminas B1, folio rūgštis, vitaminas D, vitaminas B12, viskas. Turusme, tikrai galima valgyti. Čia porcijoje parašyta 30 gramų. Nu, 30 gramų aš manau, kad gal gan mažai, tai vienoje porcijoje mažyti, netgi merginom sakyčiau, kad galima drąsiai užkasti. Vienoje porcijoje mažai bus iki 5 gramų cukraus. Ir yra štai toks variantas, yra su uogom. Namie liko, čia atidarėm namie, palikom. Su džiovintom uogom. Uogos tos iš vis beskonės. Tu pajutai kažkaip tą skonį? Nu, yra tas skonis, bet nu tokios džiovintos, nes natūralios labai. Jos skanės. Dabar sakai, jos neskanės, bet jos didelės. O skonio tai nulis. Ir tas pats irgi cukraus tiek pat. Tai žiūrėkit, ką darysim, įdomu. Nėra skonio, nes natūraliai džiovintos uogos yra. Be jokių ten priedų, cukraus visokio ir panašiai. Nėra išmirkytos jos sirupo. Ką čia darai dabar? Pilsiu aš 105 gramų pieno. Aha, čia taip matuoju. Bet tam, kad šiek tiek baltymo daugiau gautume ir kad skonio dar būtų daugiau, kadangi žinojas cukraus mažai pridėtinė, tai skonis toks ne kažką iš tikrųjų. Tiesiog dripsnė ir dripsnė. Mes dar įkalsim šiandien pusę izoliato. Šiandien lėtas baltymas pienas, beveik visas kazinas, o šiandien izoliatas tas. Viską sumaišysim, to aš jums bombą parodysiu. Tai, to aš jums parodysiu. Grasinant čia taip skamba kažkaip. Aš parodysiu bombą. Gal kaip beždžionių kalbė. Parodysiu. Specialiai pirkau puodelį, kad gražiai atrodytų. Man atrodo, reikėjo iš pirmo dripsnių uždėti, kai visada yra daroma. O čionais klausimas amžinas. Iš pradžių dėti dripsnius, o po to pilti pieną. Ar atvirkščiai? O komentaruose parašykit, kaip darote jūs. O tai tu man nepadarysi? Čionais labai svarbus aspektas. Aš to nepadarysiu. Kodėl? Nu, kaip čia nais man. Daug paostit žmonių. Paostit? Ostikit. Kiek čia gramų dabar bus? Nu, čia kažkur aš manau, kad apie 30 ridėjau. Aha, norėtum. Tai pažiūrėk, iš pakelio nieko. Ei, ne 30 tikrai. Kiam gramų maksimum. Dabar žiūrėkit, kas vyksta toliau. Čia vasara. Nu, čia kosmosas bus, aš tikrai. Pirmą kartą ragaunu tokį bairį, bet aš manau, kad bus kosmosas. Vienas, du, nu davai, trys. Nu, tai man reikia to kas padaryti ir kiti, nu. Trys, ne? Žiūrim toliau. Vasara, draugai, žiūrėkit, kas toliau vyksta. Šokios negražios braškės. Nu? Kad tu tokios nepirkai. Nu, vat kažkaip nepirkau. Negražios. Nu, taip, kai be žmonų su turgu eina. Taip ir būna. Mėlynės pirmas pasirodė. Vakar per žinias, kaip tik žiūrėjom, sakė, kad derlius neblogas, jeigu dar bus lietaus, tai iš vis bus super. Kol kas po 4-5 eurus, aš po 4 nesuradau, tai po 5. Ir taip, kelios prekyvietės buvo ir tik tai viena turėjo moteriškė. Nu, blem, kaip negražu, nu ką čia patėjus, iš vis pusė kažkas taip supūvusius, visą vaistą sugebėjusiu. Bet aš tai bandau estetiškai padaryti, kad... Bet iš šono tai truputį kaip bežionytė tokia atrodo. Ieško ten kažką kapsto. Kaip pusryčiai, kosmosas rimtai sakau. Kosmosas. Šitą negražiai. Greikai būna iš karto. O, fun. Fun. Daug man pažiūrėti, ką ten. O, viskas. Viskas suradu, viskas. Tai gal čia vis dėlto mandarai? Čia
tokį dalyką reiks nufotkinti. Davai pažiūrėsim, kiek čia maždaug bus. Jeigu čia 105 ml pieno, tai čia riebalų bus apie 2 gramai, laktozės turbūt apie 2 gramai, baltymo tenais irgi apie 4, plus pusę porcijos proteino, tai čia baltymo apie 15-20 gramų baltymo. Ir anglių, aš manau, kad čia kažkur apie 5 gramų anglių. Jeigu tokio nedidelė porcija. Net nesinori valgyti, kadangi reikia foto padaryti. Ne. Yeah. Oi, fokusą negaliu padaryti. Va, dar kartą. Special key. 15 yep. gramų cukraus. Arba toks variantas. Maksimus. Iššaukit maksimus. Screenshotą darot iš karto, hop hop. Maksimus sumokėkit man už reklamą. Aš reklamuoju jūs, o ne Lidlą. Gal tau atsiūs dovanų? Dovanų gal atsiūs. Dėžė. Karočia. Jūs... Viską priduota tas proteinas. Jūs neįsivaizduojat, koks skonis tobulas. Jo. Aš dabar eisiu savo daryti. Eina savo taip skanu. Aš nežinau, apie kokią čia man dar fotosesiją galvoti. Kai tokių skanumynų aplink mane. Jaučiu tą skonį. Bežiūrėdama į tave. Bet proteiną labai čionės. Proteinką aš pridėjau. Bet jeigu, pavyzdžiui, dar koks braškinis būtų, tai iš vis? Vanilinis. O, iš vis būtų tobulai.